Taigi, šiame video aš noriu papasakoti apie mūsų slaimą. Čia skirtas video naujokams. Tai pirma, kas nežinot, kaip susikurti rezidenciją. Tai tiesiog galiu prašyti va šitavo komandą, kurią matote dabar savo ekranuose. Ir jūs atsiteleportinsite kažkur tai kitam visai pasaulyje. Paskui galite susirasti rezidenciją. Vietų, kur nėra rezidencijos ir parašyti va šitavo komandą. Kai susikūrėt rezidenciją, jūs galite daryti viską, ką norite. Kiti žmonės jo negalės nieko daryti, išskyrus adminų ir ten modelto. Bet jeigu jūs pridėjot žmonės, tai aišku, kad jie irgi galės viską daryti. O kad pridės žmonės, jūs matote va šitavo komandą. Šitą komandą pridės žmogų. O jeigu norite išmesti žmogų iš rezidencijos, rašote va tokią va komandą. Gerai, toliau. Kaip užsidirbti pinigų? Čia yra rečiausiai užduodamas klausimas. Galite pamatyti antrame epizode mūsų slaimo. Kaip aš pasakoju, ar kokiam ten epizode, kai aš pasakoju, kaip gauti pinigų. Tai pradėjau dar vieną būdą. Tiesiog statyti fermas. Pradinukams pasiūlyčiau statyti labai didelę kaktusų fermą. Paskui tą kaktusų fermą galima bus uždirbti pinigų, nupirkti pumpkin seedų. Ir darytis pumpkinų fermą, jį daug daugiau atneš. O iš pumpkin taupyti labai daug pinigų ir man atrodo jaučiausi darytis slime fermą. Nes slime fermą irgi labai daug duoda. Už pilną inventorių 2280, jeigu neklystu. Tai va. Ir dar norėjau pasakyti. Kad pas mane atsidaro Discord serveris, nuorodą paliksiu aprašyme ir noriu pasakyti vieną dalyką. Jūs matot, kiek daug žmonių neprenumeravo mano kanalą. Žiūri, gal 20% prenumeruojantys, o visi ten kiti, ten 70 kažkiek, neprenumeruoja. Tai šitas gabaliukas skirtas tiems 70 kažkiek tai procentų, kurį neprenumeruoja. Nu, prenumeruoja, kiti kontentas, pasakoja apie slime serverį, apie viską, o jūs neprenumeruojat. Jūs daug ką padarėt jau slime iš visko, ką aš jums papasakau. Netgi padarėt iš video, kuriuom aš tiesiog viską pradinėjau. Net nesakiau ten jokių komandų nieko. Va čia ką nereklamuoju, čia tiesiog metu pati. Čia aš nereklamuoju šito. Tai gerai. Kol kas aš jums nieko čia gero neparodžiau, tiesiog žodžiu geometry dashą ir pasakoju jums apie MC Slime serverį. Kaip metat nesuprofas? Tai ką, laukite kitų video. Viską paliksiu aprašymą, paliksiu net ir savo draugų YouTube'ą, prenumeruokit, nes pradedantis kanalų, ten sumėgi pasinio adresą, kronkerį ir taip pat jau yra traileris, turbūt toks mažiukas pastato namą mano serverį, taip, mano serverį, Minecraft. Kuruočia 10 dieną. O visiems dabar noriu pasakyti. Bet prenumeruokit, prašau. Kas neprenumeravot, prenumeruokit. Va, juk jūs matot nuotrauką. Kad neprenumeruoja ten 7 kažkiek procentų. Tai prašau, prenumeruokit. Ir visiems ate.